Šiais metais sniegas tampa kova. Sveiki, reportažo pradžioje norėčiau padėkoti pirmiesiems mūsų patronams. Tai yra Mindaugui ir Irmantui. Ačiū jums už jūsų supratingumą, ačiū, kad remiate Meškos projektą. Vardant tokių kaip jų žmonės, toksai projektas kaip Meška gali gyvuoti ir kurti. Savanoriška parama Meškai www.patreon.com/tvmeška. Skatinu ir visus prisijungti prie savanoriškos paramos Meška TV projektui. Na, o šiame reportaže mes kalbėsime apie tai, su kuo kovoti jau tampa pakankamai sudėtinga. Su sniegu, kuris jau nebedžiugina, o tiesą pasakius net ir vargina. Su sniegu, su kuriuo nesusitvarko ne tik miesto gyventojai, kuriems sunku važiuoti, sunku keliauti, ypatingai jeigu esi senyvo amžiaus žmogus, tačiau nesusitvarko ir kelininkai. Čia kaip kova su vėjo malūnais. Jei kelia pravalai, po poros valandų gali važiuoti vėliai ir vėliai rasi tą patį lyg nevalytą, kad būtų. Ar pavažiuoja tokiu oru? Kam tas dviratis, vis tiek nepavažiuojat? Mano pagelbėdėjus. Aš nevažiuoju. Tik įsikipti. Įsikibis. Eiti daug geriau ir nusipelkų, traikinu, nerekdešti. Taip visau galvot, ponė, pavažiuoti nebėties, kur pavažiuosi. Supratau. Pavažiavau, nebėties nevažiuosi. O kaip paeiti tokiu oru? Nieko, kad pravalys gal paeiti. Įsikipsi dvirtis, visai nedaug lygiai apčiuoti. Kalbėjo gatvėje sutiktas guvus senolis. Tačiau mūsų reportažas ne apie tai. Išvažiavome mes susitikti su ponia Aušra. Kuri mums papasakojo istoriją ne apie kelių būklę, o apie naujai atsiradusius ženklus. Ženklus, kurie atsirado dėl snygio, nes pastaruoju metu pradėjo siaurėti mūsų keliai. Meška rodo. O istorijos pradžia labai paprasta. Vieną kartą gyveno ponia Aušra, kuri kažkurią gražią, itin snieguotą dieną nusprendė į miestą savo automobiliu išvažiuoti. Važiavo savo žinoma trasa, nieko net neįtardama, kad netrukus teks savo piniginę baudoms paploninti. Kalbame apie visiškai naują ženklą, išdygusi štai šioje Karaliaus Mindaugo ir Stoties gatvių sankryžoje. Ženklas kaip ženklas, nieko čia nepasakysi. Reikia suvokti tai, jog jis pastatytas dėl gausaus snygio, nes siaurėjant gatvėms, kelininkai nebepajėgus jų nuvalyti, todėl ženklais vairuotojams riboja kur stovėti, o kur ne. Nieko čia tokio ypatingo nebūtų, jei tik... Aš gavau nuobaudą, kad negalima statyti toj vietoj mašiną, bet aš kitą dieną važiavau, aš to ženklo nemačiau. Dabar iš kitos pusės atvažiavus, tas ženklas matosi, atvažiavus nuo policijos pusės sukti į dešinę, aš to ženklo nematau, jis yra negerai pastatytas. Ta prasme, jūs važiavot, nepastebėjot, pasistatėt automobilį? Nežinojau, aš susiskambinau su policija, kuri mane nubaudė, paaiškino, kad yra pastatyti ženklai. Sakau, nuo kada? Sako, kai prasidėjus sniegas, nu kelius reik valyti. Gerai, aš kitą dieną vėl važiuoju tuo maršrutu, kuriuo važiavau prieš dieną, kad matyti tą ženklą, nors jo nematau. Kitą dieną parvažiavus nuo maksimos pusės, tas ženklas akivaizdžiai matos. Bet aš noriu pasakyti, kad jis yra neteisingai pastatytas, jo neįmanoma matyti, atvažiuojant nuo policijos pusės. Tai ta prasme, mes... Aš tiesiog nesutinku, kad mane nubaudė. Jūs nesutinka? Nesutinku, aš prieštarauju ir aš noriu įsiaiškinti. Bet ženklas tai vis dėl tau šo tai yra? Yra, bet tai aš iš tos pusės važiuojant nematau. Bet sakogi, nežinojimas netleidžia nuo atsakomybės. Bet jeigu jis ne vietoj pastatytas, aš tą noriu įsiaiškinti. Ir tiesos tame yra labai daug. Jei važiuoji teisingai iš pirmos juostos ir sukiesi į dešinę, jo pamatyti yra praktiškai neįmanoma. Įmanoma, jei važiuoji su didelė transporto priemonė, užsimeti kaip su fūra, na, tada galbūt. Aš norėčiau pasikviesti ir policiją. Ar jie matys, ar nematys, sukdami į dešinę. Kokią gavot baudą, jeigu nepaslapys? 30 eurų.
senais pinigai 100 litų kaip ir nemažai. Aš sutinku. Jeigu aš įrodysiu, kad įmanoma tas ženklas ir gerai pastatys, aš sumokysiu. Bet aš noriu kviesti policiją, tegu aiškinami. Jūs irgi esat. Sakykit, betgi toksai ženklas, aš taip įsivaizduoju, kuomet prasidėjo snygis, yra ne vienasgi. Ne vienas. Aš noriu pasakyti, kad jis ir ne vietoj pastatyts. Jis turi būti toliau pastatyts, nes, nu, pravažiuokit visą, aš noriu ir policijai, kad atvažiuotų ir kad pravažiuotų yra įmanoma matyti tą ženklą. O jūs policininkams tą patį jau pasakojot? Ne, aš laukiu su jumis tada susitikti. Tai aš važiuoju ar tai tūkį alkraštį ir aš šitą aš iš kartą suku. Nu, pažiūrėk, tuo veikiu. Nu, tai mašino sėdint, nu, nikap nematys tuo ženklu. Na gerai, va čia sukam. Nu, kap to turi matyti. Nu, realiai tai tai. Nu, nesimas, kap jis nori tą. Aš bandžiau pasikreipus žiūrėti. Nėra, nu. Antriname Aušrai ir sakome, ženklas tikrai nesimato, nors be abejo jis yra. Yra taip pat, kaip ir policijos pareigūnai užuodė, kad jis yra. Todėl šią gatvelę jie zulina kur kas dažniau nei anksčiau. Juk įsivaizduok, 10 tokių pažeidėjų ir 300 eurų į biudžeto, o metų pabaigoje ant krūtinės medalis, kaip daugiausia baudų išrašiusiam pareigūnui. Turint pastatčių, kad tas braižas, nežinau. Į Europą žengam, į Europą. Į užpakalį, greit užpakaliniam nusivalys be Europos. Ir kaip tik šitą gatvę pravažiavo policijos pareigūnai. O tai dar kartelį įrodo, kad tikrai jie dabar pastarąją gatvelę žiūri akilai. Ir akyse jiems sukas pinigai. Bet reportažo pabaigai prisiminimas iš anų laikų. Garantuoju, kad bent kartą gyvenime esate girdėję tokią frazę, prie Ruso buvo geriau. Na, iš tikrųjų, čia pakankamai didelė nesąmonė, tačiau vienas dalykas, kas tikrai prie Ruso buvo geriau, kad kuomet šalyje vykdavo toks didžiulis snygis, tokia, sakykime, kaip gamtos stichija, prie Ruso būdavo tokia technika, toksai traktoriukas, traktorius, nežinau kaip jį įvardinti, kuris važiuodavo ir su tokiam letinom sniegą rinkdavo. Ta sniega per eskalatorių keldavo į viršų, o iš paskos važiuojantis krovininis automobilis su priekaba į priekabą visą tą sniegą surinkdavo ir kažkur išveždavo. Taip buvo pasiektas toksai dalykas, kad mūsų keliai nesusiaurėtų. Šiokiu atveju ateina žiema, į gatves išvažiuoja technika, o pastaruoju metu išvažiuoja kažkaip vis mažiau. Nežinau, dabar specialiai važiuoju per visą miestą ir nematau kelius tvarkančios technikos, bet šio laikinė technika niekur to sniego nepadeda. Tiesiog mes visą tai stumėme į kraštus ir kuomet jau yra perteklinis sniego kiekis, mūsų keliai siaurėja. Ko pasekoje? Kelininkai susitarė ar nesusitarė, bet greičiausiai, kad susitarė su savivaldybe. Mieste stato naujus ženklus, neleidžiančius sustoti, stovėti tai vienoje ar kitoje kelio pusėje. Mėlėjai, atkreipkite dėmesį į naujai atsiradusius ženklus, nes tikrai prisirinksite baudų, nes policijos pareigūnai viską daro aklai, naudojasi tiesiog protokolu ir palei protokolą reikia bausti. Žmogiškumo šiais laikais mažai, visi valgyt nori. Meškos projektas tapo savanoriškai remiamas. Mus paremti galite vienu ir daugiau dolerių užėję į patreon.com/tvmeška. Nuorodą rasite siužeto aprašę. Jūsų parama tai paskata mums rodyti ir kurti toliau. Čia buvo Meška.